Allora, Schengen a pie congiuntivo, sistema del passato, forse. Sistema del passato. Messi o matem cad congiuntivo le che si diesto per alta antica tvarche schema, bettem vuo sistema del presente, che per moi sa che non pussi era presente, pagi? Penso. Penso, galibuti mi sembra, galibuti voglio, galibuti temo, galibuti si dice, è necessario, e quando c'è, io ributo qui. So penso era te, penso, dritta schiusi, piove, penso che più va. C'è da sistemare, va di nuovo, c'è il sistema del presente, perché i caributi del presente e futuro. Cioè che caributi penserò, ir mes giurime, né i absoluta leico reicme, o i santichi. Che esca santichi? Penso da bar, cad lia da bar. Penso che più va. Piova, esca viena leicis. Ne esca da bar, esca viena leicis. Matit bus galvosio cad lia, penserò che piò irgi piova. Ne c'è santi questo esca. I colori passati qui, pa galvosio cad lis, tada bus, penserò che pioverà. Pioverà, arba piova, e dirà il sacchino, esco per calcù a piedarvi l'est di leica. Va bene? Ma per me su l'est, ma ne che ira penso, perché ira buddhasis leicas. Tam parinsime pensavo, pensavo. Il tavo che voi era darvi a sbuttare slegas, ma ci non mi era passato prossimo. Ho pensato? Ho pensato. Davar musu tix loi, gero tix? Pensavo. Pensavo, così, ho detto che ho pensato, gali tu reti dve opa reishme. Grinosios praities, ir praities su da bartine pasekme. Che soprasti? C'è più sgali ci stanno nasci reti, perché ci smocchite, scambi risca. Gli atruisci raga li vive passachiti Matei ir esimates. Quoschi ir si Matei no esimates. Matei non rodo i iviki praiti e ar Matei geistra clausimas kada buvo geistras. Bet ar esimates geistra reiškia netam tikra praiti e bet ar jussavo praiti es patirti es gali padaryti išvada ar esi mate. Šitas esi matęs yra suvokiamas ne kaip būtasis laikas, visi lietuviai bent to nesuvokia, bet kaip kažkokį rezultatyvinį esamąjį laiką. Kartoju. Direktorius yra išvykęs, lietuvis supranta, kad jo nėra. No, kad jis išėjo ir kur nors išvyko. Gerai, čia kalbos saugimas. Jūs taip suvokate? Nesuvokate taip? Kai tau sako, atleiskite, direktorius yra išvykęs. Jūs galvojate, kad jis kur nors išvyko, ar kad jo nėra dabar? Kad jo nėra dabar. Tai to sakiau, pastato prosimo, gali turėti ir tą reikšmę. Todėl čia netiks, nes negali žinoti iš konteksto, ar tai yra sistema, nel presente, nel passato. Todėl prosimo bus. Pensavo. Pensavo tinka, čia tiktų ir kiti būtieji laikai, pavyzdžiui, buvau galvojęs. Avevo pensato, ir netgi tas vadinamasis tolimasis būtasis laikas, kurio mes kaip ir nemokame dar. Però. Bene, allora, dabar jau tai. Pensavo, piove. Lietuviškai didžiausia bėda yra, kad taip ir lieka. Galvojo, kad lyja. Bet itališkai nėra šitai. Mes viską keičiame šitoj daly, pagal pirmą veiksmažodį. Yra tam tikra sistema tačiau. Piove vientisinė forma. Ką reiškia vientisinė forma? No. Kad iš vieno žodžio. No, žino veiksmažodį. Neaiškia. Tai čia ir tinka būtent irgi vientisinė forma. Bet negaliu pasakyti piova, nes jeigu italas girdi piova, galvoja, kad... Dabar. Tai tada reikia sakyti piovesse. Penso che piovesse. Leisit pasakyti, kad aš manau, kad yra logiškiau negu lietuviškai. Lietuviai daro kaip senieji greikai. Jie irgi neturėjo derinimo. Turni, pagal pirmą veiksmažodį nebuvo jokio derinimo. Kita vertus, manau, kad čia logiškiau. Ir pagalvojau prieš tokį sakinį. Prieš mėnesį sutikau tavo brolį, jis sakė, kad serga.
Ir pašne kalbas pasakys, kai suprasti serga, taigi jis sveikas, gyvas. Tai tada serga, no, tada sirgo. Todėl neaišku, sutikau, sakė, kad serga, kada serga, tada, kai sutikau. Tai supranta, kodėl nelaikau logiškų dalykų? Nes serga, tai galvoju, kad dabar serga. O ten prieš mėnesį serga, bet tada prieš mėnesį sirgo. Gerai? Tai itališkai tos problemos nebus. Bus krūva kitų problemų, bet šitos nebus. Pensavo, piove, pensavo che piovesse. Jeigu c'è, pensavo, è, arba, ha, piovuto, atitinkami, pažiūrėkim, c'è la dentisina forma, viena žodis, c'è la sudetina, piovuto, lieka, piovuto, o c'è richiesto, è, ir a, paversti, tokio pat, congiuntivo, kaip ir šitas, tas, kuris baigėsi, se, tai bus, pensavo che fosse, piovuto, arba, avesse piovuto. Noriu priminti, kad vartoju veiksmažodį di piovere, dėl to, kad jis yra vartojamas tiek su essere, tiek su avere. Todėl, jeigu čia nebus piovere, bet bus, pavyzdžiui, tornare, kuris valdo essere, pensavo, che tornasse, pensavo, che fosse tornato. Jeigu vartoju mangiare, kuris valdo avere, pensavo, che mangiasse, pensavo, che avesse mangiato. Žiūrėjau, vieno schemo į galima ir ta ir ta. Ar gerai? Sì, gerai, aišku, o adesso viskas aišku. Sì, chiarissimo. Gero alcuna? Gero alcuna? Non c'è da me. Niente, scambi tali, scherzi. Meglio non si può. Va bene. C'era viena laikis. C'era anche stessis veiksmas, da vari lieka? Velesnis veiksmas. Chi lietuviškai yra su velesniu veiksmu? Lietuviškai gana pigu. Galvojau, lis, galvojau, kad... Lijo. Nu, tokiu būdu. Lietuviškai galvojau, kad lis. Iš kur ištraukė, nežinau. Alo, kaip yra lietuviškai? Galvojau, dvitaškis, lis, galvojau, kad... Lijo. Lis. Nu, galvojau, lija, galvojau, kad lija. Galvojau, lis, galvojau, kad... Lis. Lis. Trečią kartą. Žiūrėjau, kaip yra lietuviškai? Galvojau lyje, galvoju, kad lyja. Nesikeičia. Galvojau lis, galvoju, kad lis. Nesikeičia. Supratau, tai itališkai keičiasi. Ir čia ypač keičiasi labai keistu būdu. Italų kalba skirtingai negi nuo kitų romanų kalbų, čia vartoja reiškiant. Būsimai veiksma praeities kontekste, trumpiau, būsimasis laikas praeitie, italai vartoja visai netikėtai tariamosios nuosakos būtai laiką. Kaip skamba? Skamba šitai. Sarebbe piovuto. Arba avrebbe piovuto. Galvojau, kad grįš. Pensavo che sarebbe ora. Pensavo che sarebbe tornato. Gesù, grish, itališki veiksmas sarebbe tornato. Ar gali būti? Bet grish tu. Bet būtų grish. Būtų grish, ne. Gesù, ne stampa. Ne reiksi pažiūrėti. Galvojau, kad valgis, pensavo che avrebbe mangiato. Pora pastabų dar. Kadangi čia yra fosse, todėl skiriame fosse, viena galūnė tik dviem asmenim, nėra jau taip būtina išreikšti tu, kad skirtisi nuo jūs, dėl to, kad jūs ir jis yra su galūnė e, fosse, būtent dėl to, kad nėra tie patys, būtent dėl to, kad skiriasi, ne fosse o fosse. Kitas dalykas, nepamirškit, kad jeigu yra kontekstas aiškus, čia gali būti vartojamas ir konjunktyvo imperfecto. Lygiai tas pats, kaip buvo kitavo įskemoje. Pensavo, che il giorno dopo piovesse. Dopo che kita diena lis. Gali būti. Nes il giorno dopo rodo, kad c'era velestė sveikas. Tai gerai, čia, iš tiesų, pagalvoju, kad būtų laiko sistema yra lengvesnė, negu esamo laiko sistema. Esamo laiko sistema buvo mažiausiai 5 varianti, o čia vos 3. Plus, labai svarbi pastaba. Labai svarbi pastaba. Greikas žmonės
Masto. Masto, clausia. Butoro, laiko, sistema, taip pat, vartojama, kai pagrindinėme, pagrindinėje, sakinio dalyje yra pageidavimo veiksmažodis tariamąją nuosaką. Pavyzdžiui, norėčiau, vorei, būtų geriau. Sarebbe meglio, man patiktų. Mi piacerebbe. Šitie iš tiesų yra esamasis laikas. Bet jie vartoja būtojo laiko sistemą. Taip, jūsų atsakymas, kodėl? Kodėl? No, čia klausimas, jūsų atsakymas. Kodėl? Todėl kad? Kodėl šitie esamieji laikai yra vartojami tarsi būtų būtieji laikai? Kodėl iššaukia piovesse? Kodėl vorei kiek piovesse? Kodėl vorei iššaukia piovesse? Tai yra toksai kaip nenusakytas, ne tai kad noriu, tai yra. Neaišku viskas. Tai kodėl būtų tas laikas pageidavimo? Ne. Nelogiška. Kaip išverčiame vorei kaip jau esi? Norėčiau, kad... Lytų. Tai reiškia, kad lyja ar nelyja? Nelyja. Nelyja. Jeigu lytų... Se? Manai tas pats lytų. Šitas yra vartojamas su būtojo sistema, dėl to, kad būtasis laikas, būtojo laiko sistema yra vartojamas sąlygos sakiniui, kai kalbame apie tai, ko nėra. Kai tu sakai, norėčiau, dar nėra. Man patiktų, dar nėra. Man patiktų, kad mokytumais. Taip, sako pusbalsio. Mi piacerebbe che studiassi, choras. Reiškia, kad būtų geriau, jei mokytumaisi. Sarebbe meglio. Sarebbe meglio se studiassi, sarebbe meglio che studiassi. Mato kaip sutampa, dėl to analogiškai yra vartojama. Žinau, kaip ir baigėm. Mato, baigėm.